Jaunimo ir sporto reikalų komisija už sportininkų rengimą atsakingoms organizacijoms siūlo gerinti tarpusavio bendradarbiavimą. Komisijos nariai aptarė naująją sportininkų rengimo tvarką, finansavimo būdą ir Lietuvos olimpinio sporto centro pertvarką. Nors Lietuvos tautinis olimpinis komitetas šios pertvarkymus pavadino sporto žlugdymu, vis dėlto Seimo komisijos nariai linkė palaikyti kūno kultūros ir sporto departamento sumanytą pertvarką, nes ji esą leis geriau kontroliuoti, kur leidžiamos valstybės lėšos, bei pareikalauti atsakomybės už sportininkų rezultatus. Olimpinius medalius iškovojantys ir naujų siekiantys individualių olimpinių sporto šakų sportininkai, jų treneriai, nuo šiol turėtų pereiti prie naujos rengimosi olimpinėms žaidynėms tvarkos. Nuo šių metų pradžios įsigaliojo naujoji Lietuvos olimpinio sporto centro nuostatų redakcija, pagal kurią kūno kultūros ir sporto departamento įsteigtas olimpinio sporto centras yra atsakingas už tinkamą individualių olimpinių sporto šakų aukščiausius sportinius rezultatus Europos ir pasaulio čempionatuose, olimpinėse žaidynėse pasiekusių Lietuvos sportininkų pasirengimą olimpinėms žaidynėms. Kūno kultūros ir sporto departamento vadovas Edis Urbanavičius iki šiol galiojusią sportininkų rengimo tvarką vadina ydinga ir neskaidrę. Šiandieninėje situacijoje sportininką besirengianti olimpinėms žaidynėms rengė ir finansavo departamento olimpinio sporto centras, savivaldybės, nacionalinės sporto šakų federacijos. Na, didžiąją dalimi, matyt, kol kas reikia paminėti, ne visos aišku, bet didžiąją dalimi iš kūno kultūros ir sporto rėmimo fondo gaudamų lėšų, iš departamento gaudamų lėšų, Lietuvos tautinis olimpinis komitetas, sporto klubai kažkiek matyt prisideda, galbūt ne tokia žymė dalimi, ir tarptautinės organizacijos, galbūt dar yra kažkokie kiti subjektai, kurie prisideda prie rengimo. Už efektyvų ir sportininko faktiškai nebuvo atsakinga nei viena įrengianti organizacija subjektas. Tuo metu Lietuvos tautinio olimpinio komiteto ir kai kurių sporto federacijų atstovai kreipėsi į prezidentę, Seimo pirmininką ir premjerą, prašydami sustabdyti sportininkų rengimo sistemos griovimą. Anot Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentės Dainos Gudzinevičiūtės, būtent tautinis olimpinis komitetas vienintelis turi išskirtinę teisę deleguoti sportininkus į olimpinės žaidynes. Į kitas po olimpinę vėliavą vykstančias varžybas, tad esą neaišku, kodėl olimpinis komitetas įstumiamas iš olimpiečių rengimo ir finansavimo. Visos pasirašiusios organizacijos, tai pasirašė 15, jeigu neklystu, federacijų, taip pat federacijų sąjungos atstovus ir mes, nes mes esame visi vienos organizacijos nariai. Taigi iniciatyva iš tikrųjų išėjo iš federacijų, nes jos nežino, nežino, bet ir nepritarė tom pertvarkom. Ir be abejo mes, nes mes taip pat visiškai nieko nežinom. Štai šį aš dabar pamačiau pirmą kartą dėl sisteminio sportininkų pasirengimo. Rezultatai olimpinėse žaidynėse yra geresni negu mūsų, tų, su kuriais mes visą laiką save lyginame, tai yra mūsų brolių sesių Latvijos ir Estijos. Ir jie mano ir laiko mūsų sistemą gerokai pažengesnė ir patys apie tokią galvoja. Jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas Kęstutis Smirnovas įsitikinęs, kad naujoje pertvarka siekiama daugiau skaidrumo, bet vis dėlto pritarė nuogastaujantiems dėl vadinamųjų pamainos sportininkų, kurie nebebus tiesiogiai finansuojami iš Lietuvos olimpinio sporto centro lėšų. Pamaina, jeigu logiškai mąstant, turėtų ruošti federacijos ir sporto centrai ir prie pamainos galima būtų prisidėti, kaip olimpinis tautinis komitetas sako, yra numatyta 2 milijonai, tai tuos pinigus galėtų skirti pamainą ir juos pasirašius bendradarbiavimo sutartį su federacijom, jas į legaliai teisėtai perduoti federacijom, kad jos vykdytų savo programą. Olimpinių sporto centras taip pat neuždaro durų ir pamainai, kurie gali naudotis visą infrastruktūrą, trenerių paslaugom, masažuotojais ir visa kita personalo. Ir tai suteikia galimybę. Jaunimo ir sporto reikalų komisijos nariai pritarė, kad permainos sportininkų rengimo sistemoje reikalingos, tačiau planuojant ir įgyvendinant pertvarkymus būtinas visų suinteresuotų institucijų, organizacijų bendradarbiavimas. Komisijos nuomonė, vykdant olimpinio sporto centro veiklos pertvarkymus, sporto organizacijoms galimai trūksta informacijos apie šiais pertvarkymais siekiamus tikslus ir tolesnį sportininkų
rengimo užtikrinimą. Todėl komisija siūlo kūno kultūros ir sporto departamentui suorganizuoti visų olimpinių sporto šakų federacijų atstovų susitikimą, kuriame būtų pristatyti sportininkų rengimo finansavime atliekami pertvarkymai bei įsiaiškinti visi sporto organizacijoms rūpimi klausimai.